Vyrai, norėčiau. Na, nu, gera nuotaika svarbiausia. Kiek čia gali gurkai kainuoti? Kokie? Nes pas ošvenę, tai naini ir nusiskinė gurkėlį, tai nuostabu. Nu gerai, tegu būna kokie euros. Plebas, norėjau sakyti. Praktiškai mano rytas neprasideda be šito aparato. Čia visada žinau tokias kainas šitų daiktų. Nu gerai, tegu jisai kainuoja moteriškas daiktas. Jie dažniausiai būna išpūstos kainos. Tegu būna kokie 500 eurų. Termometras. Gipsidabrinis, dabar aišku nebėra tų gipsidabrinių. Temperatūrai 2 eurai. Jėzau, kaip nepataikau. O, nori valgyti dabar iš karto. Taip, viduržemio jūra. Jo, ir tie visi produktai, jūros gėrybės. Čia Lietuvoje, aišku. Ne kokioj ten Ispanijoje. 10 eurų. Arti, nu va. Kaimiški kiaušiniai. Geras. Nu gerai, nu neįsivaizduoju, ten taip būna vienas kiaušinis, kiek ten, 2 eurai. Nu va, kažkaip panašiai. 50 eurų. Šieno rytinys. Aš iš tikro nusimanau, nes turiu ten plotelį žemės ir ūkininkas padeda ir jisai suvoluoja tą žemę, nes Jėzau, nu gerai, nu tai jis neturėtų ir pigiai kainuoti. Nu gerai, kokių 10 eurų. 15 eurų. Vis tiek, bet šiltnamis. Viskas taip žemiška, gurkai, šiltnamis, šienas. Iš tikro tai net ruošiausi, galvojau čia per pandemiją, kai nebuvo kas veikti. Sakom, gal ten kokį šiltnamį dabar reikia nusipirkti. Ar dar kažką. 700 eurų. 300 eurų. Šprotai, kietai šprotukai. Gerai, nu jie latviškai čia netoli juos gamina, tikrai. Esu pirkęs, bet visiškai nepamenu kainų. 90 centų. Aš tai padariau, pataikiau pirmą kartą, šprotai mano produktas.